LKL konferencija tradicija tampantis ir ketvirtą kartą lygos organizuotas renginys, egzistuojantis partnerystės su Western Union dėka. Yra senas posakis, ant pečių nenešiosi, o save praturtinsi ir niekada nežinai, kada tos žinios yra ir tos įžvalgos pasitarnaus. Tai yra labai gerai. Gal pavyzdžiui, man kaip jaunam treneriui kažkada ir truko tokių kažkiek konferencijų, nors aš irgi stengdavausi sugaudyti, kiek galima daugiau ir dalyvauti. Bet gerai, kad lyga padeda, kaip sakant, organizuoja tokias konferencijas, gerai, kad vyksta toks pasidalinimas nuomonėmis. Konferencijoje pranešimus skaitė ir marketingo, e-sporto, vidinės komunikacijos temomis diskutavo verslo ir krepšinio pasaulio atstovai. Žalgirio arenos amfiteatrą užpildė renginių susidomėję BCFLKL klubo atstovai bei žiūrovai, kuriems aktualus sportas, valdymas ir marketingas. Žiūrint į visą, kaip sakant, konferencijos line-upą, tai be abejo visi pranešėjai yra savo srities specialistai. Ir aš labai tikiu, kad jeigu žmogus išmano savo sritį, tai jisai turi ir ką protingo apie tai papasakot, o atėję žiūrovai, be abejo, klausytojai iš ten išsineš kiekvienas, kas yra būtent jiems aktualu, nes ko gero pas kiekvieną pranešėją mes galėsim rasti kažką, kas yra aktualu būtent mums, kaip sakykime, darbuotojams, kaip galbūt asmenybėms. Skirtingų sričių profesionalai gali pasidalinti savo įžvalgomis, nuomonėmis ir aš manau, kad tai ypatingai svarbu ir ne tik patiem dalyviam, kurie atėjo į šitą renginį paklausyti, bet ir patiem lektoriam, nes visos temos, kaip aš ir sakiau, tai yra sporto ekosistema, jinai labai didelė ir šiandieną galbūt tau kažko tai ir tiesiogiai tu nesusiduri, bet viskas gali sparčiai pasikeisti ir staiga tai, ką tu šiandien išgirdai, tu galėsi pritaikyti ateityje. Tai tokio lygio renginiai, tai aš manau, kad labai gerai, kad yra, kas juos daro ir džiugu, kad yra, kas juos ateina ir klauso. Apie ką buvo mano pranešimas, tai turbūt apie tai, kad didieji dalykai turbūt prasideda intuityviai ir kad vienas iš pagrindų, kas yra, sakykime, ir galbūt ir nenukopijuojama taip lengvai versle, tai yra ta įmonė, sakykime, vidinė kultūra, kurią mes patys ir susikuriam. Ir taip, ko gero, mūsų kaip įmonės pavyzdys tą puikiai iliustruoja, kad būtent įmonės vidinė kultūra yra tas didysis verslo variklis, sakykime, kuris neduoda mums užmigti ant laurų ir veda pirmyn. Pati svarbiausia mintis yra, kad savęs neprarasi šito visoje sferoje, visam pasaulyje, krepšinio ar ten kokia sfera tai bebūtų. Nes yra svarbu, kad išlaikyti savo asmenybę ir turėti susikurti savo vertybinę sistemą, pagal kurią tu gali dirbti ir su kitais žmonėm ir turėti kažkokį etinį standartą. Ir aš manau, tai yra svarbiausia, kad kitų žmonių neišdurti, o būti atviras ir būti sąžiningas.